aš tik buvau paklaustas, kokia yra mano pozicija, dėl to, kad viešoji erdvėjai yra, tai reiškia, tokie komentarai arba tokia yra viešai išsakyta pozicija dėl mūsų ambasadorių, kurie dirba kitose šalyse. O jūs realiai pasisižeidė dėl jų žodžių apie jūs? Ne, žinot, jeigu aš įsižeidinėčiau, man svarbiausia, kad ambasadoriai dirbtų mūsų valstybė ir mūsų vyriausybė. Jeigu dėl tam tikrų žodžių aš pradėčiau reaguoti, tai žinot, tikriausiai reikėtų giliai kažkur tai pasikalbėti. Tai nuo kada jūs tada, kur buvo jų klaida padaryta, dėl ko jie posūdė? Ne, tai jūs užsienio reikalų ministro, paklauskite ir jis tikrai jums atsakys. Bet tai jūs turite savo poziciją. Aš turiu savo poziciją dėl to, kad aš ją žinau ir aš jos laikausi, aš ją išsakiau ir daugiau komentarų paklausiu. Nuo kada ambasadoriai bus atšaukiami? Jūs paklauskite užsienio reikalų ministerijos. Bet jūs dekretą pasirašėte? Nu tai yra pateiktas užsienio reikalų ministerijos ir nuo... Kiek žinau, 30 dienos. Gerai, tik tada dėl biržų situacijos. Jūsų manimu, tenais, ar žiūrite šitoje vietoje generalinio policijos komisaro kažkokią tai atsakomybę ir kaip jūs siūlote tą visą situaciją? Galiu pasakyti, kad šitas generalinis policijos departamento generalinis direktorius tikrai imasi labai daug veiksmų, kad situacija policijos sistemoje ženkliai keistusi, nes jisai išsakė aiškių savo norus, kas turėtų būti artimiausiu metu priimta Seime, kokie įstatymai turėtų būti pakeisti, kaip turėtų būti daugiau suteikta savarankiškumo policijos departamentui, suteikiant galimybę daryti vidinę reformą ir racionaliau netgi tuos turimus resursus panaudoti viduje. Ir aišku, reikalingas papildomas finansavimas, kuris yra numatytas nuo ateinančių metų. O problemų tikrai šitoje sistemoje yra. Nes reikia pripažinti, kad nemažai gerų specialistų dirbusių policijos departamente dėl mažo atlyginimo paliko darbą ir šiuo metu dirba kitur. Dėl to papildomo finansavimo, tai kiek jūs numatę esate, kiek jūs galite? Kiek... Šiuo metu vyksta svarstymas ir tikimės, kad bendri signavimai gali būti padidinti nuo 60 iki kažkur 95 milijonų. Čia mes apie kitų metų biudžetą kalbame? Tik apie kitų metų, nes šitas metas mes nesiruošime tęskiusiu. Dėl algų atkūrimo kada, kam ir kiek gali tikėti? Jūs paklausėte finansų ministrų, nes dabar vyksta diskusija. Jisai pristato viziją ateinančių metų asignavimo ir šiandien tvirtim, kiek kam didėtų būtų dar operaisti. Ačiū. Ministrė, o ten, premjerė, dėl tų švietimui. Mes buvom supratę, kad nuo naujų mokslo metų jūs neatsimsite tų pinigų, nes dabargi mažiau jų mokinių ateina. Šiais metais yra vidiniai rezervai, tuos vidinius rezervus panaudos ir pakaks lėšų, kad šiais metais dar išlaikytas mokyklas, o nuo kitų metų yra numatyti signavimai, kurie bus numatyti ateinančių metų biudžete.